Thank you.
solo más de la despedida. Es para que se lo, es que se lo, mamá es que piensa. Rule, rule, yo con mi hija y chules. Rule, rule, y chules, y ya se compone. Hay un chalá, su brother, su amor, su men. No está, no yo le digo, no le dice. Parece que es un chile, es un chico, es que ya se me dice. Aquí no se pare, su chas, me dice, pare que. Rule, rule, y ya te dejo, si te lo cure. Rule, rule, me va a su puta y que no se cure. Y son, yo me dice, yo soy un chico. Yeah.
tu savo rodas darys, kai atvažiuosi, kad tiek žmonių Italiją niekada nematė čia. Mes nuo 2000 metų turim svajonę, kai mes parašėm savo antrą albumą turbūt, sėdėdami čia Vokiečių gatvėje labai daug visko aptarinėjom ir svajojom, kad kada nors galbūt, tai buvo tik utopinė svajonė, mes kada nors čia sugrosim koncertą, šiandien mes esam čia! Mes esam čia, nieko nereiškia, šiandien jūs esat kartu su mumis čia! Ir dabar mes visi garsiai suriksim 3-4! Religija, tai yra mūsų tikėjimas, tai yra mūsų
Ačiū gatvės barų. Bare. Baroje. Ta prasme ant soliuko? ta prasme ant soliuko. Po to. Tais laikais mūsų baras buvo ant soliuko. Jo, mes dar iš tų vokiečių gatvės kaip barai dar galėjo būti ant soliuko. Iš šimtą napolitą dėl. Galėjom sėdėti ir gerti alų tiesiai iš kakliukų. O dabar netgi iš būdelių aš savalau šį kartą negaliu. Ты не видишь, что там побегаешь, но не можешь, не могу.
Mes turim tokį, nu, vat, kartais mėgsim, mes važinėjom daug po Lietuvą, ne tik po Lietuvą, ir kartais norim pasižiūrėti, vat, kaip žmonės, kurie ateina koncertus, iš tikrųjų reaguoja mūsų muziką. Ir yra, pavyzdžiui, mūsų galvojom, kad vat, koncerto metu kažkoks yra vienas gabalas, kurio mes nepradėsim grot, kol žmonių balsų garsas nepasieks tam tikro lygio. Pabandom? Normaliai. Ir visi galvoj, ką iš tavo, ir viskas normaliai.
rinkimai neteritiškai kalbėti savo tiesą, kaip yra. Dėsų pradų ir įtakos, tarp nelabai metas ir tapo kažkokio bryžiais, bet dabar. O mes, mes gardžiai. Jau prasveikas, matot, juokiamės gardžiai. Širdžiai nevaldžiai. O mes, mes gardžiai, todėl galvom skardžiai. Jau prasveikas, matot, juokiamės gardžiai. Pradom širdžiai, nevaldžiai. Jeigu pamatot, tai pamatėjai po širdžiai. Aš taip pat užsmei portavo, be abejo, pasimės atmatos ir vandalai. Ir pasijos ir vykdome, ir kaip mes įstatavim. Ir tepas praginė, patogu, teistai. Turgitus vienas šalmonai, kurių neksijai nemirti. Mes pati pirgi ir rūsų, pats irgi reikėtų verkti. Akvirmai su rūpantas išmūtė žalą.
gatas lyga. Su mumis gatas lyga. Pakelta kasą, norai kasi viršiu. Vytum sako gulė. Vytum sako užsienai. Pakelta kasą, norai kasi viršiu. Vytum sako gulė. Vytum sako gulė. Vytum sako užsienai. Pakelta kasą, norai kasi viršiu. Ačiū! Labai gerai, kad viskas yra labai gerai. Kaip nuotaikos? Ar tikrai geros? Dabar bus gabalas, dėl kurio mes čia ir susirinkom. Visi, visi, visi! Oi, kaip gerai išsigavo grot šitą gatvę! Hey! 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 H
proga į sveikamą. Nebloga vietų žiūrėjimas. Vieną ranką į viršų. Ar jūs pasiruošę? Ar jūs kartu su mumis? Paryžius kailų stebės ir lesija. Kur daugiau šiandien galėtume į lesiją. Svajoju lesiją, lesiją, lesiją. Gyvėmės visų kuo, į tėlų kuo reikia negėda. Paryžius kailų stebės ir lesija. Kur daugiau šiandien galėtume į lesiją. Svajoju lesiją, lesiją, lesiją. Gyvėmės visų kuo, į tėlų kuo reikia negėda. Savinu šimtą vardų visą žvirgštį sudėgęs. Vėkės ant visą lygus, kad pasidėgusi. Atbaigtų perslaukus, persėdus kurtų. Gali sugėlios tave, savinu rezolų. Mažai savo kruštuko. Jei apasimėgi čia spirvi, neužkotą viršuko. Jei kitai sveiki čia su, tai tau gėdilo. Dar aš išmetų žudo, o kūna nėlės. Tikai jau tolgo jis geba, iš akarį sieną paraina. Galvo į myli tave, myli tave, čia žaidė. Ir antai, no, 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 rinkas iš parlo. Čia yra kažkas. Na, mūsų lengvai taip neatsikratysite, Hebra. Aš jau dar pasiruošę.
okei. Yeah.
Gyvenime tokios, nežinau, tokie momentai, sekundės, minutės, kai žodžiai nieko nereiškia. Ačiū jums labai. Nu, tai paprastai sakau. Jūs padarėt dabar 8 žmogus, šiuo metu mes esam laimingiausi šitai planetai. Ir norim nors truputėlį savo laimės pasidalinti su jumis. Я не знаю, что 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 я не знаю,
Dalyko šiandien, pagamintis kruošės į namuojamų krūsų ir būnų peržiūros. Sartybėmis peržiūros. Ir viską patys, kad niekas nemiršė mūsų. Thank you.
Kebra, ar norite, kad čia dar būtų koncas kada? Aš asmeniškai prisimenu soliuką ten už fontano, kur mes kažkada sėdėjom su Svariu ir Don Cever, galvojom apie savo pirmąjį albumą, svajojom kažkada, kad išleisim savo pirmąjį albumą. Ir prieš 150 metų. Jau, prieš 15 metų. Ir soliuką turbūt, kur susipažinom su Pušu. Ne, mes susipažinom kitaip. Ne! Aš soliuką Pušu. Ne, prie alaus. Ne, prie alaus, ne, mes tada negėrim. Yra istorijų, kurių geriau nepasakot. Ačiū labai visiems. Ačiū, pabūgi cel, čia yra mūsų kartos problemus, aš manau, iš tą patį. Na, ir jeigu mes iš tikrųjų norime dar kad nors šiandien sužlipti ir vėl sutikti jūsų visus ribetos ir merginos, reikia Hebra įsitaškyti per šitą gabalą, kol greičiai. Ar čia judesys? Ar čia bus judesys? Normaliai, pasitūsint. Mašinos pravažiuoja, nepritriškai nieko. Muštinioje gražu civilizacija, čia ne kaip prieš 15 metų. Nice. Ты за гитару, смотри, как ты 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 гитару, смотри, как ты
čia su mumis. Yeah!